Tęsime aktualių laidą Nauja diena, kiek vėliau kalbėsime apie Lietuvos aktualijas, ypač kylančias kainas, infliaciją, ką siūlo opozicija ir kaip į tai reaguoja valdžia. Opozicija beje grįžo į Seimo salę, tačiau nei vienas opozicijos siūlymas nebuvo priimtas, visi atmesti, tikėtina, kad jie to vėl išeis. Tačiau šiuo metu tęsime temą daug svarbesnę mūsų vertinimu, tai yra Kaliningrado krizė, ko gali imtis Rusija, ką daro Lietuva, kaip mes čia atrodom, eskalacija bent jau žodinė auga. Panašu, kad rusai pasirengia tam tikram informaciniam karui. Lietuva nepasirengusi, sako Virginijus Sinkevičius, komisaras Europos, kuris buvo mūsų laidoje pirmoje dalyje. Jei kas nematėte, galite portale lrytas.lt bet kada atsisukti ir pasižiūrėti, taip pat lryto.lt feisbuke. Dabar sveikinuosi su Raimundu Lopata, liberalu, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariu. Sveiki, Raimundai. Labadiena. Taigi, kaip jūs galėtumėt šitą situaciją įvertinti šiandien ir dar daugiau pareiškimų iš Rusijos pusės? Tiesa, yra ir toks gubernatoriaus pareiškimas Kaliningrado, kad na, prekių tiekimas toliau vyksta jūra, na, supras, kad jis nesutrinka ir matyt čia tokia žinutė vidaus publikai, Kaliningrado gyventojams. Bet rimtai kalbant, kaip jūs manote, Virginijus Sinkevičius taip pat kritikavo, kad Lietuva neatliko namų darbų. Jūsų vertinimu mes buvom pasiruošę šitai dienai ar ne? Na, vienas yra viešoje erdvėje, kitas yra tie momentai, kurie vadinami diplomatiniais ir panašiai. Neabejotina, kad rusai nuo kovo mėnesio buvo informuoti, kad tokia situacija bus. O dabar panaudojimas ir bandymas, taip sakant, kautis su rusais viešoje erdvėje yra šiek tiek, man atrodo, beprasmiškas. Lygiai taip pat, kaip situaciją turėjom apie neva ruošiamą pripažinimo atšaukimą ir panašius dalykus, kurie nu, tiesiog net neverta eiti diskusijos, nes šiaip kalba eina apie Lietuvos Rusijos vieną kitos pripažinimus, o ne Sovietų Sąjungos. Tai tokie dalykėlė iš tikrųjų tik tai kaitina atmosfera, bet kita vertus, aš manyčiau, ir čia jau pastebėta buvo mūsų viešoje erdvėje, kad šitas, taip sakant, retorinis Lietuvos puolimas turi ir savo privalumų Lietuvai, ypač turimo omenyje artėjantis NATO viršūnių susitikimas Madride. Kalbant apie logiką, suprantu, kai Rusija sankcionuojama, tarkim, tam tikrom prekiam, kurios negali būti įvežtos į Rusiją, arba kad Rusija negali kažko eksportuoti į pasaulį ir Europos Sąjunga tą riboja. Bet čia eina kalba apie Rusijos plieną iš Rusijos į Rusiją, kitaip tariant, jeigu pripažįstam Kaliningradą Rusijai, bent jau to niekas neneigia. Tai čia, Raimundai, jūsų manimu logiška riboti prekių gabenimą iš Rusijos į Rusiją, rusiškų prekių? Bet per Lietuvos Respublikos, kuri yra Europos Sąjungos valstybė narė teritorija. O šitas punktas yra svarbiausias. Čia, žinot, šiuo atveju veikia Europos Sąjungos teisė. Vienas įdomesnis dalykas gali būti susijęs su kariniu tranzitu. Vat, karinio tranzito taisyklės yra išimtinai Lietuvos suvereniteto gali. Kitaip tariant, mes norim, leidžiam, nenorim, neleidžiam karinio tranzito. Bet turint omenyje visą kitą kompleksą, tai yra taikomas iš tikrųjų sankcijos ir neleidimas gabenti na, jūsų išvardintas prekes, visas kitas, viskas juda. Tai kitaip tariant, jūsų minėtas gubernatoriaus pareiškimas apie tai, kad viskas vyksta jūra, nėra tiesa, viskas vyksta, išskyrus tas konkrečias prekes, vyksta ir toliau, kaip ir keleivių tranzitas. Taip, aš suprantu, kad jūra vyksta tai, kas dabar nevyksta sausumos keliu. Aš taip supratau gubernatorių. Turbūt tą jis norėjo pasakyti, bet artėja ir daugiau, reiškia, sprendimų nuo berods nuo rugpjūčio anglis bus draudžiama, tai lygiai taip pat anglis negalės važiuoti iš Rusijos į Kaliningradą, turbūt taip, ar ne? Tai absoliučiai taip. Na, tiesa, yra viena išlygėlė, bet man atrodo, tik tai nuraminimui esą Europos komisija dar sykį peržiūrės, taip sakant, dokumentus, bet galima ten žiūrėti, galima nežiūrėti, bet esmė vis tiek ne.
išliks tikrai nepakitusi, yra taip, kaip yra ir bus, taip ir bus, kaip įsigalios naujos sankcijos kitiems produktams. Šiuo metu jūs, suprantu, iš Seimo prisijungęs prie mūsų, ar ne? Šalia Seimo vyksta šeimų sąjūdžio akcija, jinai nėra gausi, gal dėl to, kad orai, matysime, jinai tęsis matyti dar kelias dienas. Iš ten ateina pranešimai, bent jau portalai skelbia, kad šeimų sąjūdis ragina nesipykti su Rusija. Ką jūs galėtumėte tai atsakyti? Ką reiškia pyktis nesipykti? Rusija agresorė. Rusija pažeidė visą šuntą tarptautinių. Ir de facto mes jame taip pat dalyvaujame paramą. Ten turbūt telefonas skamba pas Raimundą jo ir nežinau, ar mes girdėjom jo atsakymą, klausiu režisierių. Negirdėjom atsakymą, Raimundai, būkit geras, pakartokit, nes tuo metu jums skambėjo telefonas, tai ką tik ką pasakė? Ką reiškia piktis nesipykti? Nu, Rusija yra agresorė. Vyksta karas, mes palaikom vieną iš pusių, tai kaip šitas čia pykimasis ar nesipykimas, tokia yra realybė. Kalbant toliau apie šitą situaciją, Albinas Januška, jūsų kolega, signataras, žinomas politikas, sako, kad tai yra gera proga Lietuvai kalbėti jau ne apie brigadą, kurios ir tai klausimas, ar mes ją turėsim, jinai kažkur bus Vokietijoje, bet apie diviziją. Kaip manote kontekstą, tiesa ir jūs apie tai užsiminėte pradžioj laidos, bet jeigu plečiant šitą mintį, kiek manote, reiškia, įgausim papildomų argumentų NATO samite Madride kitą savaitę būtent siekti ne tik kad brigados, bet divizijos? Na, šiaip apie diviziją kalbama vis dar nepasirašytame nacionalinėme susitarime dėl gynybos. Tas irgi yra įdėta, taip sakant, į tekstą. Ir iš tikrųjų divizija turbūt būtų optimaliausias variantas. Plius, nepamirškime dar kitų komponentų prieš lėktuvinės ir oro gynybos. Tai, man atrodo, štai mėnesio bėgyje, pradedant nuo vadinamojo raginimo panaikinti pripažinimą ir dabartinę situaciją su Karaliaučium, tai iš tikrųjų sutikčiau su Albinu Januškos nuomone, kad tai yra papildomas pagrindas arba papildomas argumentas mums vis dėlto kautis dėl trijų muškietininkų principų iki galo. Kitaip tariant, na, jokingai atrodo, kad negalėjimas dėl infrastruktūros ir panašių dalykų, tie tokie atsikalbinėjimai, neleidžia čia dislokuoti, na, šiuo konkrečiu atveju turbūt vokiečių brigados. Tai tikrai yra papildomi argumentai, rodantis realybę ir kol kas retorinė eskalacija, bet tai iš tikrųjų Lietuva turi dar vieną galimybę kautis iki galo, nors panašu, kad kol kas jau buvo visi čia nuleidę rankas. Bet dėl to dislokavimo, jeigu mes brigados, anot ministro Anušausko, negalime priimti, tiesiog nėra infrastruktūros, tai kur jūs matote, kur mes galėtume diviziją padėti? Divizijos dislokavimas susijęs su dar vienu veiksniu, tai yra naujų poligonų. Poligonas, kurio dydis turėtų būti maždaug 50 km ant 50 km, suprantamas labai didelis plotas. Lietuvai galbūt yra minčių šitą plotą dalintis su Latvija, kitaip tariant pasienyje kurti. Tai vat štai tokio poligono buvimas, o kalbos ir diskusijos ir tam tikros derybos vyksta. Iš tikrųjų tai ir būtų pagrindas realiai dislokuoti diviziją. Bet kitaip tariant, mes čia kalbame apie tai, kad brigada dabar, o divizija vėliau. Bet brigada dabar, ministras Anušauskas sako, reik mažiausiai 5 metų, kad mes ją galėtume įkurti. Sutinkate su tokiu laiko terminu? Žinoma, nesutinku. Ar ministras prisims atsakomybę, jeigu kas nors vyks per tuos 5 metus? Žinoma, kad neprisims. Lengva šnekėti. Nereikia daryti viską. Jeigu mes suvokiame tikrai šalies nacionalinius interesus, reikia, kad būtų brigada čia, o ne kažin kur. Vokietijoje, tada natūralūs klausimai, jos dislokavimas esant X valandai ir nebus trūkdžių, turint omenyje vėl tą patį Kaliningrado Karaliaučiaus sritį ir taip toliau ir panašiai. Ir plius, kas labai svarbu, ką parodė Ukraina.
oro ir prieš raketinės gynybos sistemos. Jos gan brangios, bet turim galvoti apie tai, kad jas irgi reikia nedelsant čia Lietuvoje instaliuoti. Jūsų kolega. Tai, va, taip, taip, prašau. Tai va šitie argumentai, kurie buvo šiaip keliami, bet sulaukė atsargaus vertinimo iš mūsų sąjungininkų pusės, dabartinė situacija jie gali, taip sakant, atnaujinti visai kitom kontekstui. Jūsų kolega prieš kelias dienas buvęs komiteto pirmininkas Dainius Gaižauskas, jis šiuo metu narys, pasakė viešai, kad 4000 pasieniečių yra viso labo 200 ginklų ir nei vieno šovinio. Klausiau Seimo pirmininkės Šmilytės kitoje laidoje, jinai sakė, dar tikrina tą informaciją, mes su ja kalbėjomės penktadienį, šiandien yra antradienis. Jums kaip nariui komiteto kas nors daugiau žinoma apie šitą pranešimą Gaižausko? Ne, yra problemų, gal taip pasakykime, su ginklu, gal taip sakyti, modernumu, jos reikia iš tikrųjų modernizuoti, bet kad trūktų, tai tikrai taip nėra. Tai, tai, ką jis pasakė, jūs galėtumėte patvirtinti, paneigti, yra tokie faktai, 4000 pasieniečių, 200 ginklų ir visi be šovinių. Aš abejoju, mes turime kitą, pavadinkime taip, kitą informaciją. Kokią jūs turite informaciją? Bet viskas tvarkoja su ginkluote, tik aš sakau, modernumo klausimas, ją reikia tiesiog keisti į modernesnius ginklus, prasme, kurie derėtų su visa mūsų turima ginkluote, turiu minėti jau karinės pajėgos. O tai, ką pasakė Dainius Gaižauskas, jisai rėmėsi pasieniečių delegaciją atėjusią pas valstiečius, jūs su tai žmonėmis kalbėjotės, kurie buvo atėję pas jį? Ne, neturėjom progos, bet mes turėjom ne vieną progą kalbėti su pasienio vadovybe. Taip, ir ką jinai sako? Nu tai vat ką, aš jums jau sakiau, kad reikia modernumo, taip sakau. Taip, tai faktas. Modernumo, ta prasme, kiek jau užtenka? Ginkluotės, nu kitaip tariant, šiuolaikiškesnės ginkluotės. Paprastai tariant, 4000 pasieniečių visi yra ginkluoti, tik tai ginkluotė nėra moderni, aš taip suprantu. Taip, absoliučiai taip. Tai tie 200 yra iš piršto lauštas skaičius. Aš nežinau, ar iš piršto laušta, ar kaip ten atsirado, aš pirmą kartą žiūrai pasakiau, skirdžiu apie tokius skaičius ir tokias. Jūs žadat kažkaip oficialiai pateikti komiteto vardu, nes kol kas informacija Dainiaus Gaižausko pateikta, nei paneigta, nei patvirtinta. Mes turėsim rytoj NSGK posėdį ir šitą klausimą iš tikrųjų apsvarstysim. Rytoj bus kažko daugiau apie tai, ar ne? Manau, kad taip. Ačiū Raimundui Lopatai, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariui, liberalui. Dėkui už skirtą laiką. Mes tęsime laidą, grįšime jau į Lietuvos aktualijas. Pozicija iškėlė 5 ekonominius reikalavimus, visi susiję su infliacija, su kylančiom kainom. Būtent kalbėsime apie tai, jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija.